čia? Ačiū, kad jūs parodysit. Neringos meras Darius Jasaitis nusipirko savivaldybei priklausantį butą, kurį ne vienerius metus nuomojosi. Parduoti merui 23 kvadratinių metrų butą Preiloje priėmė savivaldybės taryba. Jasaitis nuomojo šį būstą ilgiau nei 20 mečius, įsikraustė, kai dirbo girininkijoje. Prieš kelerius metus turtą perėmė turto bankas, rengėsi parduoti, bet buvo nutarta perduoti butą savivaldybei. Registrų centras vieną kvadratinį metrą įkainojo daugiau nei 2800 eurų. Tai yra gerokai mažesnė kaina nei nekilnojamasis turtas parduodamas Neringoje. Taryba leido perduoti butą merui, nors yra visas sąrašas asmenų, laukiančių Neringoje socialinio būsto. Įsigijau rinkos vertę ir būstą pirksiu drąsiai, galiu patvirtinti, brangiausiai Lietuvoje. Iš savivaldybių pagal šį įstatymą parduodama būstą. Nei vienas pilietis, kaip Darius Jasaitis, nebus pirkęs būsto brangiau. Tame tarpe ir Neringoje savivaldybėje būstus parduodame po 1900 eurų už kvadratinį metrą. Nidoje, ne Preiloje, Nidoje. Ir būstą naujos statybos name dar visiškai neseniai, nežinau, šiandieną buvo galima įsigyti už 2,9, 2,5 ar 3 tūkstančius eurų, kuris yra A plus klasės, žiemą neužšalą vanduojame ir apskritai yra vanduo, nes priminsiu, mano būste nėra nei vandens, nei elektros, nei kanalizacijos šiai dienai.